Turtingiausi lietuviai yra Vilniaus prekybos įkūrėjas Nerijus Numavičius, įmonės grupės Girtika Logistics valdybos pirmininkas Mindaugas Raila ir Avia Solutions Group valdybos pirmininkas Gediminas Žiemelis, rodo kasmetinį žurnalo Top sudarytas reitingas. Į penketuką taip pat pateko MG Baltic prezidentas Darius Mockus ir buvęs Vilniaus prekybos grupės akcininkas Žilvinas Marcinkevičius. Mažmeninė prekyba ir nekilnojamojų turtų daugiausiai užsiemančio, Londone gyvenančio Numavičiaus turtas įvertintas 1,1 milijardo eurų. Logistika, sandėliavimu ir nekilnojamojų turtų besiverčiantis Raila žurnalo skaičiavimais turi 750 milijonų eurų turto. Aviacijoje dirbančio Žemelio turtas įvertintas 630 milijonų eurų. Anot tyrimo autorių Mockaus turtas siekia 610 milijonų eurų, Marcinkevičiaus 405 milijonus. Reitingo sudarytojai nurodo, kad turto vertė apskaičiuota remiantis viešai prieinama informacija, valstybiniai mokesčių inspekcijai registrų centrui pateiktomis deklaracijomis ir ataskaitomis, turint žinių įvertintas asmeninis turtas, o nekilnojamojo turto vertė apskaičiuota pagal rinkos kainas.